Taigi, sveiki visi, kurie jau esate prisijungę, manau, kad galime pradėti ir, leiskit susitvarkyti, viskas tvarko. Tai šiandien pakalbėsim apie Forex prekybos pagrindus, trumpai, paprastai, suprantamai ir nuo ko galima būtų pradėti šiais 2026 metais. Prieš šį seminarą internetu ir jeigu žiūrėsite šio seminaro internetu vaizdo įrašą, būtinai sustabdykite šią skaidrę ir susipažinkite su įspėjimu apie riziką. Taigi, trumpai apie Admirals, mes esame kaip kompanija patikimas ir reguliuojamas finansų centras. Savo klientams teikime platų finansinių instrumentų pasirinkimą iš daugiau nei 8000 instrumentų. Na ir Lietuvoje su savo klientais bendraujame lietuvių kalba ir stengiamės dalintis informaciją, dalintis žiniomis ir ačiū visiems, kurie šiandien prisijungėte prie šio seminaro internetu. Teikime savo klientams pagristų spredų patirtį ir mūsų prekiautojai naudojasi populiariausiamis prekybos platformomis pasaulyje, tai yra MetaTrader 4, MetaTrader 5. Na ir be abejonės, kaip šiais laikais be mobiliosios aplikacijos, tai Admirals aplikaciją galite parsisiųsti iš mobiliųjų parduotuvių, tai yra visiškai nemokama ir tikrai patogus įrankis. Jeigu kalbant apie paslaugas ir produktus, tai savo klientam suteikiame galimybę prekiauti, tai CFD instrumentais ir pasirinkti daugiau nei iš 4000 instrumentų, skaitant tokias akcijas kaip Apple, akcijų CFD kaip Apple, Tesla, Netflix, na ir daugelis kitų, valiutų poros, žaliavų CFD, indeksų CFD, ETF-ai, na ir prie pačios prekybos prisideda ir papildiniai skirti būtent MetaTraderiui, tai yra Supreme Edition, skirtas tiek 4, tiek ir 5 MetaTraderiui, VPS arba virtualus privalutus serveris, Stereo Traderis ir Parallels for Mac, tai yra būtent Mac kompiuterių naudotojams skirtas priedas, kuris leidžia prekiauti paprasčiau ir prieiti prie prekybos platformos. Na ir su Admirals mūsų klientai taip pat gali investuoti tiesiogiai į akcijas ir ETF-us, tai yra tos realios akcijos ir ETF-ai ir daugiau nei 4500 instrumentų iš 15 didžiausių turbūt pasaulio biržų. Galite su Admirals investuodami priimti pagrįstus sprendimus. Turime ir tikrai dalinamės daugybę nemokamų mokomųjų išteklių, na ir galime pradėti investuoti nuo mažų sumų, nuo 1 euro ir galime investuoti su Admirals į dalinės akcijas. Tai yra, jeigu neužtenka kapitalo nusipirkti vieną akciją, galime nusipirkti 0,1 ar 0,01 akcijos ir investuoti į dalį kompanijos. Na ir automatinio investavimo planas Invest sąskaitoje galiojantis su MetaTrader 5 prekybinę sąskaitą, kuomet kiekvieną automatiškai yra pervedama tam tikra suma į prekybinę sąskaitą ir yra nusiperkamos klientų arba jūsų pasirinktos akcijos. Kaip ir minėjau, pati prekyba vyksta platformose MetaTrader 5, MetaTrader 4. MetaTrader Supreme Edition yra papildinys skirtas MetaTraderiui. Taip pat MetaTrader WebTrader prekyba naršyklė labai patogus įrankis, prisijungus tiesiogiai prie buvusio prekiautojo kabineto, dabar vadinamo dashboardo. Galima prekiauti tiesiog interneto naršyklės lanke, nereikia nieko atsisiųsti, nieko instaliuoti, viskas yra labai paprastai prieinama būtent dashboard. Admirals mobilioji programėlė telefone, kuria labai patogu stebėti, kas vyksta rinkose ir sekti situaciją. Stereo Trader yra jau pažengusiems skirtas įrankis, kuris skirtas MetaTraderiui, virtualus privatus serveris, VPS, jeigu yra reikalinga tokia opcija, na ir Parallels for Mac skirtas būtent Mac naudotojams. Ir Admirals klientai gali naudotis Premium analitiką, kur yra pateikiami populiariausi naujienų straipsniai, įvairios apklausos, ekonominės naujienos ir palyginimai, būsimi ekonominiai įvykiai, sričių atnaujinimai, rinkos apžvalgos ir vietinės nuomonės. Ir visa tai yra visiškai nemokama ir tą pačiame dashboard jūs galite surasti Premium analitikos skiltį ir
matyti visą su tuo susijusią informaciją. Na ir edukacinis turinys pradedančiųjų, vidutinių ir pažengusių lygio mokymo priemonės. Taip pat interneto puslapyje turime labai daug straipsnių, apie kuriuos truputį vėliau pakalbėsiu. Taip pat organizuojam seminarus internetu. Ačiū, kad prie jų prisijungėte. Admirals YouTube kanale yra kelta labai daug prekybos vaizdo įrašų, turime elektroninių knygų, ir organizuojame gyvus seminarus. Kaip ir kalbėjom, Admirals mobilioje programėlėje galite parsisiųsti iš savo mobilaus telefono gamintojo parduotuvės. Tai yra visiškai nemokama ir tikrai labai patogu stebėti. Ir norėčiau jūsų paprašyti, jeigu esate patenkinti mūsų Admirals teikiamomis paslaugomis ir taip, kaip mes dirbame, palikite savo trumpą komentarą Trustpilot. Tai yra visiškai nemokama ir tikrai kartais pasigendame tų komentarų lietuvių kalba, nors daugelis rašo angliškai, bet Trustpilot galite tikrai palikti savo atsiliepimą ir lietuvių kalba. Tai būčiau dėkingas, jeigu tai padarytumėte. Šiandien su jumis esu aš, Arnoldas Stragis, Admirals Europe Ltd. Lietuvos filialo direktorius, turiu daugiau negu 12 metų patirtį finansų sektorėje, o pats pastaruoju metu mažiau prekiauju su Forex ir CFD ir daugiau skiriu laiko ilgalaikiam, pavadinkime, investavimui. Na, turiu tikrai daug žinių tiek su techninė, tiek su fundamentinė analizė, prekybos strategijomis, rizikos valdymu ir skirtingomis turto klasėmis. Ir apie ką mes šiandien trumpai pakalbėsime. Pakalbėsime apie tai, kas yra Forex rinka, kaip jį veikia. Kalbėsime apie pagrindinės valiutų poras ir pabandysiu pateikti mums lietuviams aktualius pavyzdžius. Taip pat paaiškinsiu sverto principą CFD prekybą, kas tai yra tie CFD. Ir apžvelgsime dažniausias pradedančiųjų klaidas. Na ir baigsime praktiniais patarimais, kaip galima būtų saugiai pradedant nuo brokerio pasirinkimo iki pirmosios demo sąskaitos. Tai pradėkime nuo finansų rinkos. Kas tai yra ta finansų rinka? Finansų rinkos yra to vietos, kuriuose yra prekiaujama finansiniais instrumentais ir aktyvų kaina yra nustatoma dėrybomis. Tai reiškia, veikia pasiūlos ir paklausos dėsniai ir viena iš finansų rinkų dalių yra valiutų rinka, arba angliškai Foreign Exchange Market, tai yra tarptautinė tarpbankinė valiutų rinka ir yra pasaulinės finansų rinkos dalis. Kas yra išskirtinė, kuo valiutų rinka yra, tai yra, kad pagrindinė prekė, prekiaujant valiutomis, yra pinigai. Tai reiškia, kad mes turėdami pinigus perkame kitus pinigus, tai yra ir atsiskaitimo priemonė, pinigai tampa atsiskaitimo priemonė, na ir prekybos rezultatas arba pelnas arba nuostolis, jis taip pat būna gaunamas pinigais. Tai reiškia, kad mes už vienais pinigais perkame kitus pinigus ir gauname rezultatą, tai arba pelną arba nuostolį, taip pat piniginiu ekvivalentu. Užsienio valiutų rinka Forex yra didžiausia finansų rinka šiandien, tai dienos apyvarta viršija jau 7 trilijonus Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Na, ir tarpusavio dažniausiai prekiauja didieji bankai, kuriems reikia pasikeisti valiutas ir mes kaip mažmeniniai prekiautojai, mažmeniniai investuotojai galime prisijungti prie šios rinkos ir pasinaudoti tomis galimybėmis, kurios atsiranda rinkose. Ir iš tikrųjų šitą galimybę atsirado galimybę prisijungti prie Forex rinkos mažmeninės prekybos prekiautojams tik tuomet, kada atsirado brokeriai, kurie savo klientam suteikia galimybę naudotis svertu, nes minimalus lotas, kada kalbėsime apie pagrindinės sąvokas, minimali suma, kuri reikalinga valiutų pasikeisti valiutą ir tai yra tas standartinis matavimo vienetas, yra 100 000 valiutos vienetų. Tai iš tikrųjų didelės sumos ir brokeriai, kurie suteikia galimybę naudoti svertą, suteikia galimybę ir mažiem tokiam investuotojam, mažiem prekiautojam prisijungti prie šios rinkos. Pati rinka veikia 24 valandas per parą, 5 dienas per savaitę. Rinka atsidaro Lietuvos laiku pirmadienio rytą po 12 valandos ir prekybos sesija pasibaigia penktadienio vakarą prieš pat 12 valandą. Lietuvoje mes gyvename labai patogiu laiku, nes pas mus mūsų laikas Lietuvoje sutampa su didžiausio pasaulio finansų centrų darbo laiku. Tai reiškia, kad Lietuvoje nuo 9 valandos ryto prasideda ir atsidaro Vokietijos birža, tuomet 10 valandą prisijungia
Didžioji Britanija, tai jau yra du didžiausi pasaulio finansų centrai jau prisijungia. Na ir kažkur nuo 3 valandos prisijungia, 3 valandos popiet prisijungia ir Junktinės Amerikos valstijos. Tai jeigu pasižiūrėti į žemėlapį, tai mes matome, kad 3 didžiausiai prekybos finansų pasaulio finansų centrai būna prisijungę būtent tuo laiku, kada mes Lietuvoje turime darbo dieną arba pavakarę darbo dienos. Tai iš tikrųjų yra pats didžiausias aktyvumas, didžiausias kintamumas ir pati aktyviausia rinka. Na, o naktį, kada prekybos sesija baigėsi Junktinėse Amerikos valstijose, apie 12 valandą, prisijungė Sidnėjus, Australija ir prisijungė truputį vėliau Japonijos finansų centrai. Tai todėl naktį, mūsų laikų naktį, ta prekyba yra galima, bet tai nėra tokia aktyvi, kada yra įsijungę visi didžiausi pasaulio finansų centrai. Kur vyksta pati prekybos platforma? Prekyba vyksta prekybos platformose, tai MetaTrader 4, MetaTrader 5, kaip mano ir minėtos, ir Admirals mobilioje aplikacijoje. Prieš perinant prie valiutų porų, svarbu yra išsiaiškinti, kas yra CFD prekyba. CFD tai reiškia kontraktas dėl kainų skirtumo. CFD iš esmės yra susitarimas pasikeisti tam tikro turto vertės skirtumo nuo sutarties atidarimo iki jo uždarimo dienos. Įdomu pastebėti, kad turėdami CFD, jūs niekada tikrai neturite konkretaus turto arba instrumento, kuriuo pasirinkote prekiauti, tačiau vis tiek galite gauti prekybos rezultatą, pelną arba nuostolį iš rinkos kainos pokyčių. Tai techniškai taip yra todėl, kad CFD yra išvestinis finansinis produktas, reiškintis, kad jo vertė visų pirma grindžiama pagrindiniu turtu. Tai žmonių kalba kalbant, CFD yra kontraktas dėl kainų skirtumo ir mes galime spekuliuoti būtent tuo neįsigydami pačio produkto, tiesiog spekuliuoti to produkto kainą. Paimkim paprastą pavyzdį, kad būtų suprantama su turbūt auksu. Ne? Jeigu mes pasirenkame fizinį auksą, mums tuomet reikėtų vykti į pardavimų vietą, nusipirkti aukso gabaliuką, ar kiek mes jo norime, tada gauname tą fizinį auksą į savo rankas, parsivežam namo, aukso kainai pasikeitus, mes vėl imame tą auksą, vežame atgal į tą pačią parduotuvę, iš kurios pirkome, nes jie turbūt supirkinė, ir parduodame jiem atgal tą auksą. Tai yra ganėtinai ilgas ir sudėtingas procesas ir komisiniai dažnai būna ganėtinai dideli, skaitant ir spredą, tai yra pirkimo ar pardavimo kainos skirtumą, tai yra toksai fizinis turėjimas kažkokio daikto ir rezultatas yra gaunamas, kada mes tą daiktą nusipirkame, pasivežę, palaikome kažkurį laiką ir vežame atgal parduoti. Su CFD kontraktu dėl kainų skirtumo, kuris atspindi aukso kainą, mes perkame arba parduodame kontraktą. Tai reiškia, kad mes įsigijame kontraktą, paspaudę vos vieną pelės mygtuką, nusipirkome mus dominantį kiekį, ir kainai pasikeitus, mes spustelėjom pelės mygtuką ir uždarom sandorį ir rezultatas gaunamas iš kainos pasikeitimo. Jeigu kaina pasikeitė prognozuota linkme, bus gaunamas pelnas, jeigu kaina pasikeičia priešingai negu prognozuota kryptimi, tuomet bus gaunamas nuostolis. Bet šito vietoje reikia vertinti tai, kad niekur nereikia vykti, nieko nereikia daryti, o tiesiog yra galimybė prekybos platformą išnaudoti tuos instrumentus, kurie yra jums įdomus, neįsigijant pačio fizinio turto, tačiau spekuliuoti to turto CFD instrumentu, kuris atspindi to turto kainą. Manau, kad čia šitoje vietoje kaip yra aišku, ne? Jeigu turite klausimų, parašykite į chatą ir pabandysiu tada paaiškinti. Pabandysiu paaiškinti tada su kitais pavyzdžiais. Pereinant prie valiutų porų, tai kuo yra prekiaujama Forex rinkoje? Forex rinkoje yra prekiaujama valiutų poromis, tokiamis kaip euro doleris, svaras doleris, jena doleris, šveicarijos frankas. Prieš pereinant prie tokios detalesnės mechanikos, labai svarbu suprasti 3 pagrindinės sąvokos, kurios yra naudojamos Forex valiutų rinkų prekyboje. Punktas. Punktas tai yra minimalus galimas valiutos kainos pokytis. Tai reiškia, kad, kaip matome, po kablelio yra kotiruojami 5 skaičiai. Tai punktas, pabandykim
pasitvarkyti. Mhm. Taigi, kainos punktas. Galimas minimalus valiutos kainos pokytis. Kaip matome, kaina yra kotiruojama po kablelio 5 skaičiais, su Japonijos jena bus 4 skaičiai. Tai punktas yra ketvirtas skaičius po kablelio, atsiprašau, truputį pabandykim tai padaryti. Punktas yra ketvirtas skaičius po kablelio. Anksčiau prekyba Forex rinkoje vykdavo ir būdavo kotiruojami 4 skaičiai po kablelio, tačiau dėl kotiruotės tikslumo buvo įvestas 5 skaičius po kablelio ir 5 skaičius po kablelio yra 10 punkto dalis. Punktas ir pipsas iš principo yra tas pats, jeigu skaitote literatūrą anglų kalba ar domitės, tai dažnai naudojami pipsai, bet lietuvių kalba mes naudojame žodį punktai. Tai svarbu prisiminti, kad punktas yra minimalus galimas kainos pokytis ir pagrindinėse valiutų porose tai bus ketvirtas skaičius po kablelio. Toliau, sekantis labai svarbus terminas yra spredas. Tai spredas yra pirkimo ir pardavimo kainų skirtumas. Tai labai paprastai kalbant, tai yra pagrindiniai prekiautojo kaštai, kuomet prekiautojai realiuose sąskaitoje, taip pat ir demonstracinėje sąskaitoje galime pastebėti, kad paspaudus mygtuką pirkti arba parduoti, sandoris visuomet bus nuostolingas. Reiškia, bus nuskaitytas spredas ir tai yra pagrindiniai prekiautojo kaštai. Kuo spredas yra mažesnis, tuo tie prekiautojo kaštai yra mažesni. Spredas yra nuskaitomas vieną kartą tik atidarant sandorį, o vėliau prekybos rezultatas jau priklauso prekiautojui. Ar tai būtų pelnas, ar tai būtų nuostolis, tai yra prekiautojo prekybos rezultatas. Tai pirkimo ar pardavimo kainų skirtumas yra vadinamas spredu. Jeigu paprastai kalbant, supratimui apie spredą, tai dažnai mes matome, jeigu kam yra tekę bankė keistis vieną valiutą į kitą, visada yra dvi kainos. Jeigu atsinešam tam tikrą valiutą į banką, bankas valiutą perka ir bankas valiutą parduoda. Ir jie turi dvi skirtingas kainas. Ir tas skirtumas dažnai būna bankuose didelis. Ir jeigu mes turėtume pirkti, turėdami eurus kišenėje, norėtume pirkti dolerius ir po to tos dolerius atgal iškeisti į eurus, tai mes mokėtume tikrai didelį komisinį mokestį už keitimą plus ganėtinai didelį spredą. Brokeriai, kurie teikia priekybos ir investavimo paslaugas, dažniausiai siūlo spredą, kuris tikrai nėra didelis. Na ir lotas. Lotas yra standartinis matavimo vienetas Forex valiutų rinkų prekyba ir tai yra 100 000 valiutos vienetų. Galima prekiauti ne visų lotų, ne visų 100 000, galima prekiauti mini lotų, tai būtų 1 000 ir mikro lotų, tai būtų 1 000 valiutos vienetų. Tai reiškia, kad yra 0,1, 0,2 arba 0,12, 0,22 ir 2,4. Tai lotas tai yra vienas tas svarbiausias matavimo vienetas, kurį svarbu prisiminti. Dar mačiau klausimus buvo. Aha, ačiū už Jūsų klausimus. Taip, seminaras yra įrašomas, tai bus galima gauti nuorodą, viskas yra tvarko. Tai perinant prie valiutų porų. Prekyba vyksta valiutų poromis ir kiekviena valiuta turi savo oficialų sutrumpinimą. Pirmoji valiuta poroje yra vadinama bazinė valiuta, o antroji valiuta yra vadinama kotiruojama valiuta. Tai jeigu paimkime po pavyzdį euro doleris, tai bazinė valiuta euro dolerio valiutų poroje bus euras, na, o kotiruojama valiuta bus Jungtinių Amerikos valstijų doleris. Valiutų kursas parodo, kiek už bazinę valiutą reikia sumokėti kitą poroje esančią valiutą. Tai jeigu euro dolerio kursas šiandien 1,18, reiškia, kad už 1 eurą reikia sumokėti 1 dolerį ir 18 dolerio centų. Tai būtent kursas mums parodo, kiek
kiek mums reikia turėti savų pinigų, jeigu mes norime nusipirkti bazinę valiutą. Na, tai šitoje vietoje, jeigu mes norime nusipirkti eurus, mums reikėtų turėti 118, atsiprašau, 1 dolerį ir 18 dolerio centų. Ir kaip vyksta prekyba valiutų rinkoje? Tai jeigu mes prognozuojame, kad bazinė valiuta, šiuo atveju euras, bazinė valiuta, euras, gali kristi, gali silpnėti Jungtinių Amerikos valstijų dolerio atžvilgiu, tuomet yra atidaroma pardavimo sell pozicija. Jeigu mes prognozuojam, kad bazinė valiuta gali kilti arba gali stiprėti Jungtinių Amerikos valstijų dolerio atžvilgiu, tuomet atidarome pirkimo arba buy poziciją. Jeigu žiūrint iš mechanikos, kaip visa tai veikia, jeigu mes prognozuojame, kad euras gali kristi, gali silpnėti ir doleris gali stiprėti, šiuo atveju turimus eurus mes keičiamės į Jungtinių Amerikos valstijų dolerius ir laukiame, kol doleris pabrangs. Ir priešingai, jeigu mes prognozuojame, kad euras gali stiprėti, tuomet mes turimus eurus konvertuojame į dolerius ir už dolerius perkame eurus. Tuomet kainai pasikeitus, jeigu prognozė teisinga, yra gaunamas teigiamas prekybos rezultatas, jeigu prognozė yra neteisinga, tuomet yra patiriami nuostoliai. Kaip vyksta pati prekyba? Dažnai yra įsivaizduojama, kad prekiautojai turi nuolatos sėdėti prie kompiuterių ir nuolatos stebėti rinką ir priimti vienus ar kitus sprendimus. Tai iš tikrųjų yra keli sandorių tipai. Tai pirmiausia yra rinkos vykdymas, kuomet sandoriai yra atidaromi ir uždaromi vieno mygtuko paspaudimu pagal esamą dabartinę rinkos kainą. Jeigu mums tinka dabartinė esama rinkos kaina ir mes norime už ją pirkti arba parduoti, mes tiesiog spaudžiame mygtuką ir atidarome sandorį. Bet ne visada mes galime stebėti, kas vyksta rinkoje ir visada yra svarbu pagalvoti ir vieną žingsnį į priekį. Tai tam yra naudojami take profit ir stop loss nustatymai. Jeigu mes turime atidarę sandorį, visada reikia žinoti, kada mes norime išeiti iš sandorio. Jeigu sandoris bus pelningas, kiek mes iš jo norime uždirbti, tai yra nustatomas take profit, kada bus užfiksuotas pelnas, kokiai kainai atsiradus rinkoje, kokią kainą pasiekus, mes uždarysime turimą sandorį ir ieškosime galbūt naujų galimybių. Na ir stop loss, tai yra nuostolio stabdymas, kuomet atidarius sandorį mes įsivertiname, kiek mes galime leisti savo prarasti iš vieno sandorio ir nustatome tą minimalią ribą, kad išeiti iš sandorio, jeigu mūsų prognozė nepasitvirtina, jeigu mes suklydome darydami analizę arba tiesiog nepavyko identifikuoti įėjimo rinką taško, geriau išeiti su kaip galima mažesniu nuostoliu. Tai stop loss, take profit yra privalomi kiekvienam sandoriui, kuris bus atidarytas. Na ir kuo anksčiau pradėsite naudoti šitos du take profit ir stop loss nustatymus, tuo bus lengviau ateityje ir iš tikrųjų labai naudingi įrankiai, jeigu juos tinkamai naudoja. Ir dar viena yra grupė yra atidėti sandoriai, kuomet mums nėra aktuali dabartinė rinkos kaina ir mes prognozuojame, kad pasiekus tam tikrą aukštesnę kainą, kaina toliau kils į viršų. Tai yra pateikiamas buy stop sandoris, jeigu dabartinė kaina pažymėta mėlynai mums netinka, dabar kaina kažkur keičiasi apačioje ir kainai pakilus į viršų mes prognozuojame, kad toliau kaina kils, tai yra buy stop dedamas aukščiau dabartinės rinkos kainos, tikintis, kad kainai pakilus jinai toliau kils į viršų. Na, jeigu kaina nebus pasiekta, tiesiog tas sandoris nebus atidarytas. Sell stop yra analogiškai tik tai pardavimo pozicija, kuomet kaina kinta aukščiau ir mes matome kažkokius tai dugnus, kur mes norėtume turėti pardavimo poziciją ir tikimės, kad kaina toliau kris žemyn. Tuomet pateikiame sell stop sandorį, jeigu kaina jo nepasieks, jisai nebus atidarytas. Buy limit sandoris yra pateikiamas tokiu atveju, jeigu mes prognozuojame, kad dabartinė rinkos kaina mums nėra tinkama, bet kaina nukritus iki tam tikros žemumos, jau nebebus kur toliau kristi ir nuo tos vietos kaina atšoks ir toliau tik tai kils į viršų. Jeigu rinka tos kainos nepasieks, žinoma, sandoris nebus įvykdytas. Na ir sell limit yra analogiškai, jeigu kaina kinta
žemesnė kaina ir mes matome, kad viskas kažkurioje vietoje mes prognozuojam, kad tai yra viskas pati aukščiausiai įmanoma kaina, virš kurios toliau nekils ir kaina apsisuks ir pradės kristi žemyn. Mes pateikėme sell limit orderį, tikėdamėsi, kad nuo aukštumų parduoti ir uždirbti iš kainos kritimo ir pastatome sell limit orderį. Be abejonės, jeigu rinkos kaina nepasieks nustatytos mūsų norimos kainos, tie sandoriai nebus įvykdyti. Matau klausimą. Labai geras klausimas, kaip sužinoti, ar kaina kils, ar kaina kris. Tai prie to irgi prieisim. Taigi, tęsiant toliau, valiutų porose, prekiaujant Forex rinkoje yra naudojamas svertas. Forex svertas tai yra įrankis leidžiantis investuoti didesnę vertę nei turimi prekiautojai arba investuotojai ištekliai. Svertas gali būti taip suprantamas kaip tam tikra paskola teikiama brokerio, kuri leidžia prekiautojui investuoti didesnės pinigų sumas, nei jis iš tikrųjų turi savo sąskaitoje, o prekyba su svertu suteikia galimybę prekiauti daug didesnėmis apimtimis tiek perkant, tiek parduodant. Sverto efektas yra tas, jog prekiautojui suteikiama galimybė gauti didesnę grąžą, investavus nedidelę sumą. Vis dėlto nedėlėtų pamiršti, kad dėl to kyla rizika patirti ir didesnius nuostolius. Tai kalbant apie svertą, svertas galbūt jo, jisai tai kaip geriausias pavyzdys ar tokia kaip beprocentinė paskola, kuomet mes turėdami nedidelį kiekį savų pinigų, tai yra kaip vadinama marža, galime prekiauti su daug didesnės apimties sandorių ir gauti rezultatą ne nuo savo investuotų, bet nuo daug didesnės sumos. Tai jeigu pasižiūrėsime į lentelę, atleiskite, jinai truputį pabėgo, bet manau, kad mes po truputį susigaudysim. Tai pavyzdėje yra nurodytas euro dolerio kursas 1,06. Ir jeigu mes norėtume nusipirkti vieną lotą, 106, esant kursui 1,06, norėtume nusipirkti 100 000 eurų, mums reikėtų turėti 106 000 $, jeigu be sverto. Kad suprasti tą svertą, jeigu mes turėtume svertą kaip pavyzdys 1:10, tai reiškia, kad mums reikia 10 kartų mažiau savų pinigų, kad galėtume atidaryti vieno loto apimties poziciją ir gauti prekybos rezultatą nuo viso 100 000. Tai yra punkto reikšmė. Kaip ir prisimenat apie punktą, tai yra ketvirtas skaičius po kablelio. Na ir matematiškai labai paprastai pasiskaičiuoja, kad ketvirto skaičius po kablelio vertė yra 10 JAV. Jeigu mes turime vieno loto apimtį, punkto reikšmė jinai yra ta pati 10 JAV. Tiesiog be sverto mums reikėtų 106 $1,000 savų. Jeigu mes naudojame svertą 1:10, reiškia, kad mums jau reikia 10 kartų mažiau savų pinigų. Na ir maksimalus galimas svertas mažmeninės prekybos prekiautojams ES yra 1:30 prekiaujant pagrindinėmis valiutų poromis. Pagrindinės valiutų poros yra 6 ir turi JAV doleriais savo sudėtyje, pavadinkime taip. Tai su jomis galime prekiauti su svertu 1:30, tai reiškia, kad mums, norint atidaryti, pirkti arba parduoti vieną lotą, 100 000 eurų, mums užtenka turėti kaip maržą sąskaitoje 3542, kad mes galėtume prekiauti visų 100 000 ir gauti vieno punkto reikšmę $10. Jeigu kaina pasikeičia mums prognozuota linkme, prekybos rezultatas bus teigiamas. Jeigu kaina keičiasi priešingai negu prognozuota kryptimi, mes vis tiek gauname punkto reikšmę tą pačią, tik tai nuostolį neigiamų rezultatų. Jeigu paimsime ne vieną lotą, paimsime 0,1 loto, tai yra 10 000 valiutos vienetų, tuomet be sverto mums reikėtų 10 600 $. Su svertu 1:30 mums užtektų kaip maržos, kaip užstato 354, tam, kad gautume $1 prekybos rezultatą kainai pasikeitus vienu punktu. Arba pliusą, arba minusą, arba teigiamą, arba neigiamą rezultatą. Na ir minimaliai yra 0,01 loto, tai yra 1,000 bazinės valiutos vienetų, tai yra pati mažiausiai įmanoma prekybos apimtis. Tikiuosi, kad matome, su
svertų 1 prie 30, mums užtenka 35 Junktinių Amerikos valstijų dolerių, kad mes galėtume prekiauti kaip turėdami 1 000 ir kainai pasikeitus 1 punktu, ketvirtų skaičių po kablelio, prekybos rezultatas būtų $10. Tai svertas kaip ir suteikia tą galimybę, turint mažiau savų pinigų, prekiauti didesnės apimties pozicijomis ir punkto reikšmė jinai niekaip nepriklauso nuo to, koks yra naudojamas svertas. Punkto reikšmė priklauso nuo to, kokia prekybos apimtimi yra prekiaujama. Tai svarbu suprasti, kad čia yra pavyzdžiai yra nurodyti Junktinių Amerikos valstijų doleriais, bet jeigu mes juos konvertuojame į eurus, tai pagal dabartinį kursą tai sumos būtų eurais. Ir tai labai priklauso nuo prekybinės sąskaitos balanso. Vieno sandorio apimtis neturėtų viršyti 1 arba 2% nuo prekybinės sąskaitos balanso. Tai reiškia, kad jeigu mes norėtume prekiauti vienu lotu, čia turėtų būti 1% nuo balanso. Jeigu mes norėtume prekiauti 0,1 loto, čia turėtų būti 300, turėtų būti 1%. Na ir su minimalia pozicija čia turėtų būti $35 arba 33 eurai labai grubiai, tai turėtų sudaryti 1%. Taigi, atsakant į prieš tai užduotą klausimą, kaip sužinoti, ar kursas kils, ar kursas kris. Tai pirmiausia, pakalbėkime apie fundamentinę analizę, nes fundamentinė analizė nustato ilgalaikės kryptis ekonomikoje bei valiutų rinkoje. Fundamentinė analizė yra patogi tuo, kad mes visuomet iš anksto žinome datą ir laiką, kada bus paskelbtos konkrečios naujienos. Ir dažnai ekonomikos naujienų kalendoriuose yra nurodoma, kaip tai įtakos valiutų kursus, ar tai yra teigiamas ar neigiamas veiksnys ir kokius instrumentus tai palies. Tai jeigu mes prekiaujame euro dolerio valiutų pora, turbūt mums labai svarbu yra sekti naujienas iš Junktinių Amerikos valstijų, jis yra doleris, ir naujienas iš Europos, nes mes prekiaujame eurų. Tai gyvendami eurozonoje Europoje, mes kaip ir žinome, kas vyksta Europoje, na, belieka pasižiūrėti tik tai į Junktinės Amerikos valstijas. Kas vyksta kitose šalyse, naujienos ekonominiai duomenys nelabai stipriai įtakoja. Taip, tai turi reikšmę, bet nebus labai stipriai įtakojami, tarkim. Kažkas iš Šveicarijos arba su Japonija kažkas susiję, tai neturės labai didelės įtakos. Tai galima pasižiūrėti iš tikrųjų būtent šitas dvi poras. Vis tai yra gerai, kad naujienos yra grupuojamos pagal šalį ir regioną. Tai nereikia mums žiūrėti visų iš eilės, ten, kas vyksta Kanadoje, kas vyksta kitose šalyse, kurios mums nėra aktualios. Na ir naujienos yra dažnai nurodomas ir galimas poveikis, ar tos naujienos turi teigiamą ar neigiamą įtaką, ar naujienos yra geresnės ar blogesnės. Na ir visuomet yra patikimi ankstesni rezultatai, jeigu kažkas išeina kažkoks, tai paimkim kaip pavyzdį palūkanų normos, jeigu mes laukiame palūkanų normo pranešimo, visada tai ekonomikos naujienų kalendoriuje yra parodoma, kokia buvo prieš tai palūkanų norma, kokia yra prognozuojama, kaip analitikai galvoja, kokia bus, na ir kada išeina naujiena, tuomet atsiranda ir faktiniai rezultatai. Tai ekonomikos naujienų kalendorius tikrai galima naudotis ir yra labai patogus įrankis ir jį užtenka peržiūrėti vieną kartą per savaitę, dažniausiai savaitgalį, kad žinotume, kokios yra naujienos mūsų prekiaujamo valiutų pora būtent šią savaitę, kad tiesiog neturėti kažkokių labai didelių staigmenų ar ieškoti, kodėl čia rinkos taip labai stipriai sujudėjo, jeigu buvo kažkokios ypatingai svarbios naujienos, kurios buvo paskelbtos. Tai visada ekonomikos naujienų kalendorius yra labai naudingas įrankis ir naudojant fundamentinę analizę, per minėjau, jinai nustato ilgalaikės kryptis ekonomikoje ir taip pat valiutų rinkoje. Tai tokia ilgalaikė pozicija ir tikrai svarbu atsižvelgti ir pasižiūrėti į ekonomikos naujienų kalendorių. Ir labai paprastas pavyzdys, atsiprašau truputį. Ekonominis palyginimas, tai mūsų interneto puslapyje admiralmarkets.com/lt analitikoje mes galime surasti dviejų mums dominančių šalių palyginimą. Tai mėlynai palyginime yra pateikta Junktinės Amerikos valstijos, mėlynas burbuliukas, o žaliam yra pateikiamas
Taip, mėlynas yra Jungtinės Amerikos valstijos, o žalia spalva yra eurozona. Ir mes labai paprastai vienoje vietoje galime palyginti, koks yra bendras vidaus produktas. Matome, kad eurozonoje tik tai 0,3, o Jungtinių Amerikos valstijų bendras vidaus produktas augo 4,3%. Infliacija 1,9% eurozonoje ir 2,7% Jungtinės Amerikos valstijose. Palūkanų normos tiek Jungtinėse Amerikos valstijose, tiek ir Europoje. Na ir nedarbo lygis. Svarbiausia rodikliai, kuriuos labai paprastai galime palyginti tarpusavėje ir viską matyti vienoje vietoje. Tai iš tikrųjų labai patogus įrankis, tikrai galite pasižiūrėti. Na ir antra analizės dalis, kuri mums gali pasakyti, kaip sužinoti, ar kursas kils ar kris, tai yra techninė analizė, kuri jau studijuoja istorinius kainų svyravimus, kad nuspėtų ateities kryptis. Tai yra grafikų analizė, kuomet yra analizuojami grafikai ir grafikų analizė mums padeda nustatyti tiek kainos kryptį, tiek palaikymo pasipriešinimo lygius, įvairius kanalus, taip pat yra naudojami indikatoriai, na ir kiti įrankiai. Tai fundamentinė analizė ekonomikos naujienų kalendorius pasako, kaip gali kaina keistis. Na ir grafikai taip pat suteikia mums daug naudingos informacijos, kada yra analizuojama ir galima surasti kažkokių tai galimybių rinkose. Svarbu priminti ir akcentuoti labai rizikos supratimą, tai prekyba su svertu yra rizikinga. CFD prekyba padidina tiek potencialų pelną, tiek ir nuostolius. Kaip ir minėjau pavyzdžiuose, gali būti ir pelnas, ir nuostolis. Prekiaujant CFD instrumentais, reikia suprasti, kad jūs galite prarasti visą savo kapitalą. Tai yra, kiek jūs pervedėte į prekybinę sąskaitą, koks yra balansas, jisai gali būti prarastas. Visuomet labai svarbu atkreipti dėmesį ir pradėti ugdyti tinkamus įpročius jau pačioje pradžioje su demo sąskaita, nes tai irgi yra patirtis. Visada reikia suprasti savo rizikos apetitą ir jį pasistengti atidžiai riboti. Na ir finansinis lankstumas reiškia, kad nereikėtų rizikuoti prekyboje tais pinigais, kurių negalite leisti savo prarasti. Svarbu ir kartais pasimiršta, bet gerai yra žinoti, kad Forex rinkoje svyravimai gali būti didesni nei 10% esant didelio nepastovumo aplinkai. Tai gali būti dideli svyravimai ir jų pasitaiko ir tikrai reikėtų įsivertinti prieš pradedant prekybą realioje sąskaitoje, kad tokie svyravimai yra galimi. Rizikos lūkesčiai. Svarbu yra prisiminti atsakomybę už savo prekybą nuo pat pradžių, nuo pat demonstracinės sąskaitos ir domėjomisi, kaip jinai veikia. Realybė dauguma mažmeninės prekybos prekiautojai praranda pinigus. 76%. 74% šiuo metu praranda, pagal atnaujintą rizikos įspėjimą yra patikslinta, yra 74% neprofesionalių investuotojų praranda pinigus. Tai yra dėl kelių priežasčių, kad nėra naudojamas stop lossas, kad yra per didelės pozicijos apimtys, na, kartais atsiranda ir per didelis godumas ir per nelik didelis pasitikėjimas savo jėgomis. Tai realybėje svarbu yra surasti riziką ir būti drausmingiams, nes tai yra labai svarbu. Svarbu nuo pat pradžių taip pat naudotis ir rizikos valdymo įrankiais, tokiais kaip nuostolio stabdymas, stop loss. Jeigu prognozė nepasitvirtina, kiek mes galime sau leisti prarasti iš vieno sandorio, geriau fiksuoti kaip galima mažesnį pelną ir ieškoti naujų galimybių, negu turėti didelį nuostolį, iš kurio po to atsiranda jau kitos problemos. Visada svarbu yra kontroliuoti sandorio dydį, kaip ir kalbėjome apie sverto dydį, sandorio dydis turėtų būti nedaugiau negu 1 arba 2% nuo turim balanso ir kontroliuoti emocijas. Emocijų kontrolė yra bene sudėtingiausias dalykas, kuris atsiranda tik tai prekiaujant realioje sąskaitoje su realiais pinigais, bet tai yra jau prekybos psichologijos dalis, su kuria irgi reikia ganėtinai daug padirbti. Tai grįžtame prie rizikos valdymo ir svarbiausia tai, kad prisimintumėt, kad visada svarbu naudoti nuostolio stabdymo orderius, stop loss ir valdyti pozicijos dydį. Ir daugelis pradedančiųjų pernelyg daug naudojasi svertais ir ganėtinai dažnai išvalo savo sąskaitas. Svarbu naudoti nedidelę turimos nedidelę dalį balanso, kaip turima, kaip maržą, tai yra nenaudoti didelės sumos, nedaryti all-ino, kaip
nebandyti už visus nusipirkti arba už visus parduoti, na ir rizika neturėtų viršyti 1-2 procentų nuo sąskaitos vienam sandoriui. Ką reikėtų žinoti prieš pradedant prekiauti? Yra 5 populiariausi mitai. Tai pirmas mitas yra, kad reikalingas didelis pradinis kapitalas. Antras mitas yra, kad reikalingas ekonominis išsilavinimas. Trečias mitas yra, kad tai yra labai rizikinga. Ketvirtas mitas, kad sudėtinga valdyti savo investicijas. Ir penkta, kad tai atima daug laiko. Kaip yra iš tikrųjų? Yra įvairūs instrumentai. Apie pozicijos dydį, sandorius ir apimtį mes pakalbėjome ir matėme, kad investuoti galima nuo 1 euro, na, o prekyba galima su 0,01 lotų. Taip pat yra įvairūs instrumentai ir investipo sąskaitoje galima investuoti jau ir į dalį akcijos, tai ne tik Forex prekyboje, bet ir su kitais instrumentais galima pasirinkti tinkamą pozicijos apimtį. Rizika yra valdoma, kada yra naudojamas stop lossas, take profitas ir tinkamas sandorio dydis. Greitis. Šitoje vietoje yra labai svarbu, kad vieno mygtuko paspaudimu mes galime pirkti ir galime parduoti, atidaryti arba uždaryti sandorį. Tai visada yra svarbu, per kiek mes galėsime patekti į rinką arba kartais išeiti iš rinkos. Saugumas renkantis licencijuotą prižiūrimą brokerį kaip Admirals, jūsų pinigai yra apdrausti, jeigu įmonė kažkas atsitiktų, nemokumo atveju yra draudimas, kuris apsaugo klientų lėšas. Laikas ir laisvė, tai prekiauti galime bet kur, iš bet kurios vietos, svarbu turėti tik tai interneto ryšį, na ir prekybos aplikacija. Prekyba vyksta, kaip ir minėjau, 24 valandas per parą, 5 dienas per savaitę. Tai atsakant į klausimą, nereikia sėdėti ten paromis, tiesiog galime prisėsti 1-2 kartus per savaitę, pasižiūrėti įdomias galimybės ir išnaudoti tas sąlygas, kurios yra rinkoje. Na ir yra įvairios prekybos strategijos, kuriomis galima naudotis. Vadinamos scalpingo strategijos, kada vyksta labai aktyvi, agresyvi prekyba labai trumpuose laikotarpiuose. Yra dienos prekyba, yra swing prekyba, kuomet daromas 1-2 sandoriai per savaitę. Ir yra ilgalaikė prekyba su kitais instrumentais, kurie irgi gali ateityje būti naudingi. Tai dažniausios daromos klaidos, tai dažnai pradedantieji neturi prekybos plano, jie nežino, kaip prekiauja ir sprendimus priema paremdami emocijomis. Dažnai būna toksai, man atrodo, kad turi būti ir arba aš galvoju, kad tai bus, nėra jokio parėmimo, jokio pagrindimo, kodėl kažkas turėtų rinkos atsirasti, apart to, kad man tik tai dabar atrodo. Dažnai pradedantieji nenaudoja stop lossų ir tuomet atsiranda netinkamas nuostolingų pozicijų valdymas, tas nuostolis niekur nedingsta, jisai galbūt ir didėja, jeigu nėra naudojamas stop lossas, tai svarbu pradėti naudoti šitą instrumentą kaip galima anksčiau. Nuostolingų pozicijų didinimas, kada yra nuostolinga pozicija ir atidaroma kita pozicija, kartais ir didesnės apimties, tą pačią linkmę tikintis, kad kaina apsisuks, bet dažnu atveju tas nuostolis dar labiau padidėja. Rizikos didinimas, kada yra daromi per daug didelės apimties pozicijos. Dėmesį naujokai dažnai sutelkia į potencialų pelną, į valiutinę išraišką. Tai iš vienos pusės tai yra trūkumas, iš kitos pusės galbūt yra patogiau kartais pasiskaičiuoti. Tai dažnai naujokai kaitalioja prekybos metodus, nepasižiūri nei istorijos, nei istorinių duomenų, nei kažkokio tai konkretaus pavyzdžio, o šiandien tiesiog kažkur kažką išgirdo, pasižiūrėjo ir nusprendė, priėmė sprendimą, na ir tas sprendimas nepasitvirtino. Naujokai dažnai naudojasi emociją ir stengiasi pasinaudoti tą situaciją paremta emocijomis, na ir kartais gaunasi, kad prekyba vyksta priešinga trendui kryptimi, bandoma eiti prieš bendrą rinkos kryptį ir tai irgi viena iš klaidų. Pavėluotų pozicijų atidarimas yra, kada kaina labai stipriai nukrenta arba labai stipriai pašoka, visa spauda apie tai kalba, na ir po kokios savaitės mes kažkaip išgirstame kažkokias naujienas, na jau būna išsikvėpęs tas impulsas, na ir mes bandome dar įeiti į rinką su kažkokia tai idėja, bet jau tai būna dažnai ir pasibaigia. Na ir vengimas fiksuoti nuostolius, kaip ir minėjau, nenaudojamas stop lossų ir labai skubėjimas fiksuoti pelną yra viena iš dažniausių prekiautojų klaidų. Taigi, kaip tapti prekiautoju? Pirmame etape reikia mokytis, įgyti pradinės bazinės žinias ir pasibandyti demonstracinėje sąskaitoje. Antrame etape
ta pati demonstracinė sąskaita, mokymai, na ir po truputį bandyti pritaikyti įgytas žinias, pasinaudoti pažįstamą rinkos situaciją ir išnaudoti realios sąskaitos privalumus. Na, o trečiam etape jau yra profesionalus darbas ir profesionalus treidinimas. Demonstracinė sąskaita, kurioje galite mokytis prekiauti visiškai nerizikuodami savo kapitalu, tai yra būtent visuose įrenginiuose, tiek kompiuteryje, tiek planšetėje, tiek ir mobiliajame įrenginyje, gaunate patirtį. Tai yra labai svarbu. Demonstracinėje sąskaitoje jūs jau formuojate kažkokius įgūdžius ir įgyjate patirtį. Demo sąskaitoje pateikėme nemokamus rinkos duomenys ir naujienas realiu laiku. Greitai galima labai paprastai dashboard'e atsidaryti demonstracinę sąskaitą, na ir 30 dienų galioja demonstracinė sąskaita, kiek jūs galite naudotis privalumais. Jeigu turite realią sąskaitą, demonstracinė sąskaita neturi jokio galiojimo termino. Dažnai manęs klausia, ar galima tuo pačiu metu turėti ir realią ir demonstracinę sąskaitą, tai atsakymas yra taip. Demonstracinė sąskaita yra skirta testuoti, bandyti, žiūrėti, analizuoti, na, o rinkoje pasitaikius gerai galimybei pažįstamai situacijai visada verta pasinaudoti tą rinkos situaciją ir realioje sąskaitoje. Straipsniai ir pamokos. Admiral svetainėje skiltyje švietimas galite surasti labai daug straipsnių apie Forex, CFD ir tikrai daug jų yra ir skirtingo profesionalumo lygio prekiautojams. Čia parinkau 3, tai yra kaip pavyzdžiai apie demonstracinę sąskaitą, apie take profit ir stop loss, bet tai yra tik tai labai nedidelė dalis iš to, kas yra mūsų internetinėme puslapyje, kur yra švietimas. Ir norėčiau jūs pakviesti sudalyvauti ir sekančiose mūsų seminaruose internetu. Ateinančią savaitę, vasario 11 dieną, mes pakalbėsime apie tai, kaip skaityti prekybos grafikus ir kaip naudotis MetaTrader prekybos platformą. Tai irgi pradedantiesiems skirtas seminaras internetu, būtent apie prekybos platformą. Toliau vasario 18 dieną dar po savaitės pakalbėsime apie techninę analizę, bazinius dalykus apie trendą, tai yra rinkos judėjimo kryptį, palaikymo ar pasipriešinimo lygius. Ir vasario 25 aptarsime populiariausius indikatorius Forex ir CFD prekyba, techninius indikatorius, kurie yra standartiniai prekybos platformoje. Na, o kovo 4 dieną jau turėsime uždarą sesiją tik tiems klientams, kurie turi realią prekybos sąskaitą. Ir aptarsime 3 prekybos strategijas Admirals platformoje. Na, ir jeigu jūs norėsite, galėsite atsiųsti mum savo demonstracinės sąskaitos, ar tai išrašą, ar kažkokią tai pavyzdį ir galėsime seminaro internetu metu padiskutuoti jūsų demo sąskaitą ir pasižiūrėti, kas ir kodėl įvyko. Tai jeigu turite klausimų, visuomet galite susisiekti su mūsų biuru Lietuvoje, kuris yra Švitingavos 11M Vilniuje, telefonu, elektroniniu paštu, nepamirškite sekti mūsų socialiniuose tinkluose, tai yra YouTube Admiralas Lietuva, Facebook'e Lithuania Admiralas ir Instagram'e Admiralas LT. Discord kanalas yra labai neseniai sukurtas, kol kas ten labai didelio aktyvumo nėra, tai galėsiu po šio seminaro, siūsdamas medžiagą, pridėti nuorodą ir į Discordą. Aha, matau jūsų klausimą, lauksime jūsų nuorodas. Ačiū Jums, kurie dalyvaujate. Jeigu turite klausimų, visada drąsiai kreipkitės elektroniniu paštu, skambinkite ir mielai atsakysime. Ačiū Jums, sėkmės prekyboje ir gero vakaro.